Gimono dalyviai. Taipogi labas visiems žiūrintiems mus tiesiogiai per mūsų draugus 15 minučių LT. Mes esam virtualių lenktynių atstovai. Esam 5 jauni išvaizdus perspektyvus jaunuoliai, kurie užsiema virtualiom lenktynėm. Atstovaujam Taurus Racing, Nesta Dream to Drive ir Simulatorių akademiją. Mūsų stendas yra pačia, kas dar neslankė, tai labai kviečiam jūs apsilankyti. Ir šiandien per ateinančią valandą pabandysim jums papasakoti trumpai, kas dar nesat susipažinę, o gal jau kažkas žinot apie virtualias lenktynės ir kuo tai yra susijęs su realiu sportu, su automobiliu sportu. Tai visos mūsų prezentacijos diskusijos metu kviečiu jūs galvoti klausimus, jeigu ką turite, mes esam visada pasiruošę jums atsakyti. Tai pradžioje pristatysiu, kas šiandien scenas. Aš pats esu Laurynas Matonis, esu šios komandos ir viso projekto komunikacijos vadovas. Čia yra man po kairę pirmas žmogus, tai yra Tauras Tunyla, lenktynininkas, čempionas, didmeistris, kaip mes mėgstam vadinti. Šalia jo sėdi jo komandos draugas, naujai iškeptas, Martynas Sidnovas. Apie juos visus plačiau sužinosti netrukus. Toliau keliavom Ignas Abečiūnas, Simulatorių akademija ir Nesta Dream to Drive komandos vadovas. Ir Laurynas Černeckas. Tai va, galite jiems visiems paplot, bus drąsiau. Taip. Ir nieko nelaukia, pradėsim. Tai pradėsim šiaip nuo simuliatorių, kad jūs suprastumėte, apie ką šnekam. Tai nieko nelaukia, perleidžiu žodį Laurynui, savo bendravardžiui. Ir jis jums netrukus papasakos apie Simulatorių akademiją ir šiaip, nuo ko prasidėjo simuliatoriai Lietuvoje. Tai. Labą dieną visiems. Aš esu Laurynas Černeckas. Šios būtent Simulatorių akademijos idėjininkas, pradininkas su kolega Ignu. Tai šiek tiek pristatysiu visą Simulatorių akademijos projektą iš verslo pusės, nes aš praeitais metais lygiai taip pat, kaip ir jūs, šiandien sėdėjau ir žiūrėjau ir nieko neturėjau. Ir dabar esu direktorius besiplenčiačios įmonės, kur Simulatorių akademija yra Klaipėdoj, atidarinėjom Kaune ir komanda, kuri yra visi dirbam be sienų, darom ką įmanoma ir judam tiesiog į priekį. Vat čia yra būtent grožis, nes vienas laukia ne karys ir jeigu nori bet ką absoliučiai gerai padaryti, tai turi turėti begalę žmonių už savęs, kurie yra pasirinkę aukotis dėl idėjos, nes ne viskas buvo taip lengva galbūt kaip dabar atrodo. Tai aš pagrindė esu atsakingas už visą verslo vystymą, kad kompanija veiktų, kompanija judėtų pelningai, kad būtų galima mokėti algas, žmonėms būtų galima daryti projektus, atvažiuoti į čia. Ir, na, idėja gimė paprastai. Realiai, nežinau, kiek čia iš jūsų irgi yra tų simreiserių vadinamų, bet lygiai taip pat ir mes sėdėjom namie su paprastais vairais ir tiesiog Colino McRae'ų, Richard Burns'ą žaisdavom ir panašiai. Šiek tiek istorija pačio simreisingo eina į 90-uosius metus, kada prasidėjo pirmieji žaidimai, bet šiek tiek fast forward iki kokių 2004, kada išėjo jau pats tas Richard Burns'as, sakykim, tai nieko per daug atitinkančio realybė nebuvo ir nuo to buvo galima pradėti jau dėliotis visą tą simuliacinę pusę, būtent kaip tai padeda realybėje vesti prie kažkokių edukacinių tikslų. Vat, bet tada reiktų šokti dar 14 metų iki 20-tų, kokių pavyzdžiui, kada pradėjo įranga šiek tiek būt tapti prieinama žmonėms, paprastiems žmonėms, būtent mum Lietuvoje gyvenantiems, gal vakaruose jau tai buvo ir anksčiau, bet na, mes Lietuvoje pradėjome gauti vairus tik tai, nežinau, prieš kelis metus tuos geresnius. Ir nebuvo tų žinių, kad net padaryti kažką panašaus į Simulatorių akademiją. Tai kai vairai būtent tapo prieinami publikai, kai juos galima nusipirkti už kelis tūkstančius eurų ir visą tai daryti profesionaliai, taip, tas, kas tenai stovi pas mus, irgi nėra labai pigu. Yra tūkstančiai eurų ir tiesiog visą tai suskaičiavus, būtent per verslo planą visą, pravertus, buvo išskaičiuota, kad iš to galima uždirbti pinigų ir gyventi svajonę, būtent, nes mum tai yra hobis.
visų pirma ir kad pavyko iš to padaryti verslą, tai čia yra tiesiog daug gerai susikloščiusių aplinkybių ir atsiradimas laiku vietoje ir dar kartą pasikartosiu komandą, nes vienas tikrai laukia ne karys. Taigi, simuliatorių akademija, vat, čia yra mūsų flagmanas, tas simuliatorius, kuris stovi ir tenai. Jį sukurti, vėlgi, prieš metus, aš gal irgi dar net neturėjau idėjos, kaip tai įmanoma padaryti, gal šiek tiek, aišku, atgal, bet būtent pradėjus domėtis, susiskaičiavus, kad tai įmanoma paversti verslu, galima iš to uždirbti ir aš manau, žymiai daugiau būtų galima dalykų padaryti, kurie čia naise yra iš tų pačių žaidimų, tiesiog reikia viską perversti per tą verslo prizmę ir žymiai plačiau apriepti, kaip tu galėtum tai parduoti. Tai vat, atsirado žinios per kelis mėnesius gavus, nes nepadaryti projekto buvo neįmanoma, buvo surastos lėšos, surasti investuotojai, o realiai aš tų vairų, tų visus hidraulikų net nebuvau laikęs rankose. Iš tikrųjų, ir prasidėjo ieškojimas, mėnesiai sėdėjimo, va toj kėdėjai, visko tiesiog bandymas, nes irgi manualų tu sunkiai rasi kažkur internete. Visa tai yra dar, va, aš kaip ir sakau, kad jau populiarėja, bet dar tikrai nėra tam lygiai, kad tu va, tokį daiktą nusipirkęs, galėtum jį lengvai turėti. Nes atsiranda žmonių, sakykim, turtingų žmonių, kurie sako, va, aš irgi tokią norėčiau namie, bet yra ta būtent tamsesnė pusė, kad visa tai reikalauja daug žinių. Ir kodėl akademijų nepadaryti daugiau kiekvieną mieste, nes kiekvieną mieste reikia rasti po tokį žmogų, kuris savo gyvenimą būtų realiai paskyręs tokios įrangos, nežinau, išmanimui. Tai reikalauja daug laiko ir daug pastangų. Na, nesvarbu. Žodžiu, darėm, padarėm, visi atidirbo daug ir atsidarė simuliatorių akademija Vilniui. Nežinau, kas čia buvo, matau daug veidų pažįstamų, bet visa tai, kad veiktų, vėlgi, tai negali būti tiesiog atėjimas pavairuoti, ar būtų atėjimas pažaisti kažkokio dalyko, nes tai jau yra daug metų atgal kompinės, jau tai žmonių nebedomina. Dėl to mes patys esam tapę instruktoriai. Tu ateini ne pavairuoti šito daikto, o visą experience gauni. Mes visą tai vedam labai į edukacinę pusę. Nes jeigu matom, kad žmogus ateina vairą, tai vadeda, laiko nesamoningai, nesugaudo mašinas, mes einam prie žmogaus, realiai klaupiamės, kad šnekėtis su juo būtų patogiau ir jam aiškinam. Ir va, čia yra sėkmė tokių dalykų, kurie nu, negali būti paprastai aptarnaujami. Ir tai yra irgi šiokia tokia niša, dėl to reikia stengtis dar dvigubai, kad toje nišoje galėtum vašką išspausti kažkokį iš to būtent gyventi. Dėl to viską vertėme per socialinį tokį klubą. Ne kad tu ateini tenai ir turi būtent užsirezervavai pabūni, bet tai yra open vieta beveik visą dieną. Žmonės eidami pro šalį Šeimyniškių gatvę gali tiesiog užeiti, jeigu laisvą sėsti, pavairuoti, jeigu ne, padarysim kavos, arbatos, šnekamės apie vairavimą, žiūrim lenktynės. Visa tai būtent buvo perversta per visą didelę prizmę, kad apriepti kuo daugiau žmonių. Žiūrim lenktynės ir panašiai. Kas vat, įvyko lūžis svarbus, kad visa tai nu, tapo sėkminga ir pelninga, tai įrangą darėm ilgai, bet gerai. Atidavėm daug laiko, bet jinai yra teisinga. Ir būtent gavom tą pripažinimą, tą tokį pirmą efektą, kuris užkabino žmonės, kai įvertinimai prasidėjo. Dabar berods 130 turim, 5 žvaigždučių. Nevylę esam, nu, nieko, gal beveik, sakykim, bet tikrai dirbam ir stengiamės, tik dėl to galime tokius rezultatus parodyti. Ir atėjo profesionalai, atėjo paprasti žmonės, žinomesni, būtent tai padėjo labai sklisti tą teisingą tokią pusę ir metų bėgyje viskas labai greitai pradėjo vartytis ir jau esame su Lietuvos automobilių sporto federacija. Žmogus atėjęs į akademiją gali gauti lenktynininko licenciją. Tai irgi įvyko metų tarpe, nes iš tikrųjų buvom reikalingi, bet esmė, kad sugebėjom tai padaryti labai, labai teisingai, labai protingai ir svarbiausia profesionaliai. Tad, nežinau, linkiu, kad jūs būtumėte irgi, aš labai norėčiau įkvėpti jūs visus,
kad jūs darytumėt irgi dalykus, kurie gal atrodo tik žaidimas, ar tėvam pasakytum, kad čia sėdim prie stalo, sukiojam, bet iš tikrųjų, jeigu pagalvotum iš tai iš verslo pusės, sugebėtum tai išnarstyti pro daug žmonių grupių, tapti reikalingas, naudingas ir svarbiausia padaryti tai tikrai gerai, kad tu pardavinėdamas produktą pats žinotum, kad darai gerai, tai galit padaryti tikrai daug ką. Ačiū. Tai aš perleisiu šitą šlapią mikrofoną savo kolegai Ignui ir jisai papasakos daugiau būtent, kas vyksta, kokius projektus darom. Ačiū. Sveiki, aš esu Ignas, Simuliatorių akademijos viens autorių idėjinių, visiškai pamilęs autosportą, dar labiau pamišęs dėl simuliacinių lenktynių, kitaip vadinamų sim racingu. Pirmas dalykas, ką aš norėčiau jums papasakoti, tai kad skirtumas tarp sim racing games ir racing games yra gana nemažas. Sim racing žaidimai yra būtent tokie, kurie yra koncentruoti, perteikti kiek įmanoma realistiškesnę aplinką į virtualybę, kad pajaustume bene visus pagrindinius automobilį veikiančius efektus, kai jisai peržengia savo sukibimo limitą ir panašiai. Sim racingas nėra tiesiog ratų važinėjimas ir bandymas įsukti vis kažką greičiau, rekordų įmušimas ir panašiai. Sim racingas yra taip pat ir apie tik lenktynės, važiavimas raute, koncentracijos išlaikymą, gebėjimą adaptuotis pasikeitus sąlygoms bei darbą su komanda, kas yra be galo svarbu. Sim racing'e yra galima išskirti daugelį tipų lenktynių. Tai gali būti formulės, vienas sprinto lenktynės kabuliniais automobiliais, bei ištvermės lenktynės, kurios užtrunka nuo 10 iki 24 valandų. Pagalvotumėt, na ir no-liferyje. Ką mes iš tikrųjų darom? Mes simuliuojam, kaip kiti sako, stimuliuojam realų vairavimą virtualioje aplinkoje. Kiekvienas mūsų padarytas judesys turi tam tikrą atsaką ir atoveiksmį trasoje. Kas priverčia mus vis giliau ir giliau lysti į šią nišą, yra tai, kad trasos šiuo metu technologijų pagalba visas yra lazeriais skenuotos. Kiekvienas tavo trasoje momentas, stabdymo taškas, trajektorija atitinka realybėje esančią trasą. Taip pat vis dažniau ir dažniau yra sim racing platformose sutinkami profesionalūs lenktynininkai. Ir mums pirmą kartą susitikus pasaulinio lygio žvaigždės, kurie važiuoja už gamyklinės komandas, tokias kaip Porsche, Aston Martin, Audi ir panašiai, tai buvo kodėl? Kodėl jie taip irgi yra pamišę dėl to? Ilgainiui laikui bėgant, gilinantis į pačią technologiją, kaip ir Laurynas pasakoja, ką galima išgauti iš šiuolaikinių direct drive vairų pedalų, motion sistemos, pamatome, kad tai yra darbas su savimi. Jūs galite atkartoti pačius refleksus tuos, kuriuos atliekate kiekvieną dieną važiuodami gatvėje. Žmonės apsilankė, įsitraukė į sim racing lenktynes, kas kart turi planuotis, ruoštis joms. Ir iš karto išryškėja klaidos, kurios dažniausiai tampa realybėje avarijų klaida ir galbūt lemtingų kartais atsitikimų veiksnio. Visas responsas, būtent sim racing'e, visas tai, ką mes bandome imituoti, tai yra raumenų atmintis. Mes vis treniruojamės ir įsimenam, ką daryti atitinkamu kritiniu atveju, kaip teisingai greitai įveikti kiekvieną posūkį, kaip būti saugius raute ir nesukelti avarinių situacijų tiek gatvėje, tiek už jos ribų lenktyninėje trasoje. Kalbant apie profesionalus, toliau jie
kiekvieną, galima sakyti, savo mielą dieną praleidžia simuliatoriuje, tikrindami savo pliusus ir minusus, ko jiems trūksta, ką jiems reiktų patobulinti, kad jie taptų greitesniais, išlaikytų pastovesnį tempą. Visą šią informaciją mes galime gauti būtent pasinaudoję simracingu. Išsitraukti lenktynių visą informaciją apie kiekvieną tavo ratą, tiksliai matyti, kada tu spaudi stabdžio pedalą, kada tu akceleruoji ir kaip tai įtakoja tavo laiką, kaip tai įtakoja tavo valdomumą, automobilio padangų dėvą ir panašiai. Visa tai vat, būtent ir atsirado kylant simuliatorių pačių softų bei įrangos tobulėjimui. Dabar aš norėčiau pakviesti Tauro Tunylą, daugkartinį Lietuvos kartingų čempioną, FESLAP nugalėtoją, papasakoti šiek tiek plačiau apie pačią simracingo integraciją Lietuvoje. Labą dieną, visiems susirinkusiems. Tai kaip Ignas mane ir pristatė, su lenktynininkas, lenktyniauju nuo 5 metų, tai jau 18 metų su lenktynių pasaulyje ir nuo pat jau nuo mažumės ganėtinai seniai susidomėjau simuliatoriais, nes atsirado tam tikri tokie prošvaistės Lietuvoje, kur galėjom pabėginti ir pradėjau, aišku, mokytis ir faktas esmė, kad kaip ir Ignas ir Laurynas prieš tai pasakojo, kad simuliatorių dėka sutaupama yra labai labai daug finansų, kai tu atvažiuoji lenktynės, iš principo tą laiką, kur tu gali išmokti trasą arba užtruksi tikrai labai ilgai ir susireguliuoti automobilį užtruksi ir išmoksi trasą tikrai užtruksi, tai simuliatorių tu sutaupai labai daug laiko, daugiausiai yra finansų. Tai kalbant apie finansus ir kalbant absoliučiai apie ką aš papasakosiu, tai Neste Dream to Drive. Tai yra mūsų projektas, tai yra pirmas Lietuvoje ir Europos šalyse beveik virtualių žiedinių lenktynių čempionatas. Tai galbūt parodysiu pradžiui trumpą video ir nereiks man čia ilgai pasakoti, įdomiau pasižiūrėt bus. Visa projekto idėja nekilo spontaniškai. Pastarąsias žiemas treniravausi simuliatoriais, dalyvavome FESLAP čempionate ir su savo komanda stengiamės būti pastebėtais. Kadangi kitų perspektyvų, neturint didelės sumos kišenį čia ir dabar, tiesiog nebuvo. Tai buvo faktas aiškus, kad reikia jaunimui motivuojančios programos sportuoti automobilių sportą. Susidraugavom su Simuliatorių akademija Vilniuje, turėjome bendrą viziją, pristatėme ją Lietuvos automobilių sporto federacijai ir šią akimirką galiu pristatyti Lietuvos virtualių lenktynių čempionatą. Neste Dream to Drive. Kviečiu visus, kurie neturėjo lenktynininko licencijos ir yra vyresni negu 14 metų, dalyvauti kvalifikaciją, kuri vyks Vilniaus, Kauno ir Klaipėdos miestas. Įrodęs, kad esi greičiausias talentas Lietuvoje, tapsi mūsų komandos dalimi ir būsi aprūpintas viskuo, kuo gali reikėti lenktynėms. Neste Dream to Drive. Iš svajonės į trasą. Tai va, tai atsiprašau čia labai. Tai iš svajonės į trasą toks mūsų yra šūkis. Kaip ir video minėjau, iki pačių dienų buvo pagrindinė automobilių sporto problema, ne tik Lietuvoje, o ir pasaulyje, kad pradedant sportuoti šio sporto reikalauja labai didelių investicijų. Tai reiškia, turi nusipirkti automobilį, turi turėti komandą, turi kaip automobilį nusivežti, susimokėti startinį žaliavos ir taip toliau. Ir dar 1000 detalių, jeigu dar nori laimėti, dar labiau ir dar daugiau turi investuoti. Tai faktas, kad didžioji žmonių pasidarė tokį kaip filtrą, kad automobilių sportas yra greičiausiai per brangus, jisai reikalaus daug investicijų ir greičiausiai, kad aš tom neužsimsiu, nes neturiu iš ko, arba ten tėvai negali dėl to finansuoti. Tai aš esu iš tų galbūt žmonių, kuris neturėjo labai didelės, kaip pasakyti, didelės šeimos arba turtingos šeimos, kuri galėjo investuoti į šitą sportą ir dėl to norėjau sukurti ir turėjau svajonę, kaip būtent sukurti platformą, kur jaunimas galėtų pradėti domėti automobilių sportu ir įrodės, kad jis yra greičiausias, kad jis gautų pilną finansavimą ir jo žmonės patikėtų ir jis galėtų išpildyti savo svajonę. Tai sukūrėm Neste Dream to Drive ir su tokiu projektu startavom pernai ir
susidomėjimo sulaukėm, kaip pasakyti, didelio mažo negaliu pasakyti, per vieną mėnesį pasiekėm beveik 1800 registracijų. Tai yra, registracijų buvo tikrai daug ir nuo ryto iki vakaro, va, šitie vyrukai plušėjo mėnesį laiko, nuo ryto iki vakaro žmonės ėjo Klaipėdos, Kauno, Vilniaus mieste ir ėjo ir ėjo be perstojo ir būtent atrankos metu turėjo patekti top 16 greičiausių. Top 16 greičiausių turėjo atkrentamasis ir ta žmogus, kuris nugalėjo, jisai gavo pilną finansavimą važiuoti Lietuvos žiedinių lenktynių čempionate, komandą, finansavimą, išlaikymą. Ir tai yra Martynas, būtent, kuris sėdė vat, per vidurį ir papasakos biškelį apie tai, kaip jiems sekėsi būtent šitam čempionate. O trumpai, kalbant apie čempionatą, tai yra trumpa mūsų geologinė, kaip geografinė, geografinis pasiskirstimas, kaip mūsų čempionate dalyviai jame dalyvavo. Tai turime naują čempioną, naują istoriją ir papasakos, manau, apie savo potyrius, kaip iš simreisingo visiškai bičas atėjo į realybę ir niekad gyvenime nebuvo važiavęs prieš tai. Tai ko nepaminėjau, galbūt tai šitam čempionate, kurį mes organizavom, kad gali dalyvauti tik tai smėgėjai, tai reiškia visi profesionalų sportininkai arba buvę sportininkai, jie negali dalyvauti. Martynas būtent buvo nevažiavęs niekados lenktynėse ir įrodė simuliatoriui, kad yra vertas važiuoti realybėje. Tai džidži. Sveiki, sveiki visi. Tai va, kaip ir Tauras sakė, su Martynas Sidunovas, Neste Dream to Drive nugalėtojas. Ir nuo ko prasidėjo tas mano kelias link Neste Dream to Drive titulo, tai iš tikrųjų dar buvo man labai mažai metų, kai tik pradėjau žaisti rūgą, man atrodo 7 ar 8, bet tai pradžiai buvo gal tik tai labiau iš tos paskatos, kad praleis kažkaip laiką prie kompo, kažkaip įdomiau, ne su klaviatūra žaisti ir taip toliau. Palaipsniui ėjo taip, kad man mačiau, kad sekasi vis geriau ir geriau, tai automatiškai prasidėjo visokie čempionatai, Lietuvos čempionatai, Europos čempionatai. Taip nutiko, kad 16 metų laimėjau Europos ir faktorių čempiono titulą ir tada galbūt kažkiek laiko apleidau kažkiek tos simuliatorius, pardaviau vairą ir taip išėjo, kad po kiek laiko atsirado Neste Dream to Drive. Tai automatiškai, kaip man sekėsi Neste Dream to Drive? Tai iš tikrųjų prieš tai pažinau visus, kurie dirba simuliatorių akademijoje ir jie tikrai žinojo, kad aš esu greitas ir man tikrai labai pamažu sekėsi kopti vis aukščiau ir aukščiau ir pasibaigus kvalifikacijai laimėjau tą kvalifikaciją ir tada sekė pusfinalį. Pusfinalis sekėsi tikrai neblogai, laimėjau tos pusfinalius ir patekau į finalą. Finalas klostėsi iš tikrųjų dviprasmiškai, padariau tokių ganėtinai žioplų klaidų, kas galėjo man tikrai kainuoti čempiono titulą, bet galų gale vis dėlto pavyko laimėti ir tapau pirmoji Neste Dream to Drive nugalėtų. Tai kaip man sekėsi su realia mašina? Tai su realia mašina šiaip viskas buvo iš tikrųjų panašu, nes nepabandę, net nepatikėtume ten, kiek yra panašu tai, ką mes darome simuliatoriai ir tai, ką darome realioji lenktyniai mašinai. Viskas yra labai panašu, tik nejaučiame tų perkrovų, kurias suteikia tikra mašina. Tai vieni sako, kad tai yra baisu, bet man tai yra dar viena pagalba padedanti važiuoti greičiau. Žinoma, tas ribos siekimas ateina žymiai vėliau, kadangi kompiuterė visada gali paspausti restart mygtuką, o realybėj tai atsieis tau labai brangiai. Tai iš esmės, apie ką galėčiau dar pakalbėti, tai kaip jum pateikti pavyzdį apie visus mano refleksus, kaip ir Ignas sakė, apie muscle memory, tai ką aš darau iš karto spontaniškai, nes tiesiog neturi laiko galvoti apie tai, ką tu darai. Tai va, čia matysite mano bandymą lenkti, tačiau varžovas užtvėrė man trajektoriją ir turėjau laukti kitą boskę, kad galėčiau jį aplenkti sekančiai tiesiog. Tai kaip matot, aš dabar atsilieku nuo varžovo tam, kad pasidaryt geresnį išvažiavimą iš posūkio ir tiesiog jį bandyti lenkti. Kaip matot, varžovą dabar jau vėjuosi ir lendu į išorinę posūkio pusę, kas ganėtinai rizikinga prieš šitą vadinamą šokį posūkio kačerginiai. Greitis čia maždaug apie 160, pilnai stabdomės ir tada va, lendi į vidų. Ir dabar pamatysite, kaip suveiks mano rankos iš to pojūčio, kaip turi būti viskas, nes neturi laiko galvoti ir jeigu tik sudvėjosi, tavo lenktynės pasibaigs atitvaras. Tai iš tikrųjų tik paskiau supranti, kas iš tiesų įvyko, nes
būnant toj vietoj, mano vietoj, tai viskas vyksta savaime. Kaip Ignas sakiau, muscle memory, tavo raumenys tiesiog atsimena, kaip turi ir kas vyks su mašina, kai tu darysi vienai per kitaip. Tai aš manau, kad simuliatoriai suteikia labai labai didelę naudą tiek ir paprastam vairuotojui, tiek lenktynininkam. Ir tai vienas geriausių, manau, būdų praleisti laisvalaikį netgi. Ačiū. Taip, tai ačiū Martynui, aš turiu savo, ačiū, pasiimu, taip, ačiū. Taip, tai dabar jūs girdėjote štų keturių vyrukų, kurios šiaip, kadangi labai gerai pažįstu, tai matau, kad labai jaudinosi visi, ruošėsi ilgai, tai manau, nepamaišytų dar kartą jiems visiems paploti, nes labai daug ruošėsi. Ir dar viena įdomi istorija dėl to video, kur ką tik matėte, tai po šito važiavimo Martynas grįžo atgal pas komandą, ir tiesiog natūraliai visi domėjosi, kaip jiems sekėsi. Tai po šito važiavimo iš Martynas sužinojom normaliai. Tai paskui tik pats peržiūrė visą medžiagą, supratom, ką jis sugebėjo padaryti. Ir visą tai įvyko būtent jo ilgų treniruočių dėka. Taipogi šį sezoną Taurui irgi buvo panaši situacija, kai dingo stabdžiai. Toj pačioje trasai. Tai nėra dėl mūsų prastos technikos. Tiesiog taip aplinkybė susiklostė ir rezultate buvo ir Tauras ir Martynas simuliatoriuose pagalba sugebėjo staupyti labai daug pinigų, mūsų sportinį automobilį, kuris ten stovė pačioje irgi. Tai va, ir dabar jeigu dar kilo jums klausimų diskusijos metu, nes girdėjote tikrai daug techninės, daug informacijos apie šiaip dalykus, kurie kitiems nesuprantami, mums jau yra net ir vidurnaktį pažadinti pasakytume, tai jeigu dar turit klausimų, tai sakykit, bet kada stengsime jums atsakyti. O jeigu klausimų kol kas nėra, tai aš iš karto Martyną kalbinu ir jo pirmas važiavimas, kurį matėte filmuke prieš tai buvo šlapioje trasoje. Galite įsivaizduoti, kaip vaikinui važiuojančiam, dar nieką nevažiavusiam Kačerginės Nemuno žiede, tai yra vienintelė Lietuvoje trasa, kurioje vyksta lenktynės. Martynas ten tik anksčiau būdavo kaip žiūrovas ir pagaliau sėdo už vairo ir jo pirmas išvažiavimas buvo per lietų. Trasa buvo šlapia, sukibimas prastas ir mes visi klausinėjom prieš važiavimą, tai gal Martynas dabar pasidalins su jumis, koks jausmas yra į savo pirmas lenktynės išvažiuoti būtent šlapioje trasoje, namų trasoje, šlapio asfaltų. Taip, gali kalbėti. Tai galiu pasakyti, kad ant šlapios dangos viskas buvo ganėtinai panašus, tiesiog įsivaizduokit taip, kad jūs važiuojat su gatvinė padanga lenktynių trasą. Tai kaip man Tauras ir paaiškino, taip aš ir dariau. Iš esmės, kad turi nepersprost, jaus, kad neturi tiek sukibimo su danga, kiek tu turėtum paprastai, bet viską daryt atsargiau, švelniau ir ieškot kuo sausesnių trajektorijų, tam, kad galėtum išvystyt kuo didesnį greitį. Tai kaip supratau iš komandos ir iš rezultatų, kad mano pirmas išvažiavimas per lietų buvo tikrai ganėtinai neblogas, tai kiek aš ten. Man atrodo, minutė 25 įvažiavau ir savo grupę į time attack'o, tuo momentu aplinkai varžovo 3 ar 4 sekundėm, tai kas yra ganėtinai neblogai. O šiaip žiūrint, tai aišku, faktas, kad buvo baisu važiuoti pirmą kartą Kačerginės Nemuno žiedę ant šlapio, nes trasa yra tikrai pavojinga, atitvarai visur arti ir greitis to labiau yra labai didelis. Tai buvo gal šiek tiek to tokio jauduliuko, bet kai atsėdė į mašiną, apie viską pamiršti. Taip, tai šiaip pirmas tavo lenktynės, jeigu tikros lenktynės buvo Estija, Poznanės trasoje, ten irgi įdomus faktas, kad Martynas grįžęs iš važiavimo tik 1.5 sekundės, jeigu neklystu, atsiliko nuo Tauro laiko. Tai buvo pirmas tikras Martyno užsėdimas už sportinės mūsų Mazdos vairą. Ir dabar tikriausiai per tos visus metus sulaukė daug per šiuos pusę metų, tiksliau šią vasarą, kai važiuoja jau mūsų komandai, sulaukė iš pažįstamų daug klausimų, koks tas jausmas persėst už tikrą automobilio ir ar neapleidai simuliatorių toliau. Tai faktas, kad tas jausmas yra geras, automatiškai man labai pasisekė, kad praleidau turbūt tą skaudžiausią dalį autosporto ir šiaip visam techninio sporto, tai pinigus, tai man nieko nekainuoja ir tu gali sukonstruoti tai, ką tu turi daryti, tai yra vairuoti. O ar neapleidau simuliatorių? Tai žinoma, kad neapleidau, nes dabar darbuojasi kartu simuliatorių akademija, tai simuliatorių yra realiai mano kasdienybė. Labai ačiū jam, kad jie sugrįžino į mano šitą turbūt teisingą kelią dabar pagalvojus. Doros kelią.
Tai va, tai realiai su simuliatoriai žaidžiu vos ne kasdien, tai kaip pasakyti žaidžiu, realiai treniruojas, ta prasme, jau išaugau iš to, kad aš kasdien ateičiau ir ten eičiau į serverį ir ten daužyčiau, ar ten dar bet ką daryčiau, tai man tai yra jau dabar darbo įrankis, o ne žaislas. Tai... Kasdienybė. Kasdienybė. Super. Grįžtam prie Lauryno su Ignu, nežinau, kuris atsakys. Laurynas turi mikrofoną, tai pasišnekėsiu su juo. Minėjai, kad jūs jau turit savo sąraše ne vieną garsią pavardę ir mes dabar daug šnekėjom, kaip sakiau, techniniais tokiais terminais, kurie dažnai yra suprantami ne kiekvienam, nesidominčiam automobilių sportui. Tai dar metai nepraėjo nuo oficialaus atidarimo akademijos ir jūs jau turit tokią grupę lenktynininkų, kurie ruošiasi realiems startam, tai gal trumpai kokie yra jūsų ateities planai ir gali net konkrečiais pavyzdžiais pavardinti, su kokiais sportininkais dirbat. Ir iš vienos šakos, nežinau, kad yra ir žiedininkų, ir realistų, ir gal kažkam bus pažįstami žmonės, kurie irgi naudojasi šitą inovaciją. Nu, aplamai, tai iš tikrųjų jau sunkiau būtų pasakyti, kas nebuvo atėjęs, negu su kuo dirbam. Yra tie sportininkai, kurie, aišku, tame išvelgia labai didelę naudą. Daugiausia, tai gal... Tai pasakyčiau, sportininkai ateina išmokti bent jau trasos ir susipažinti su mašina artimesne, bet dar aš tai ryščiau prie būtent tų licenzijų, kurias galim išduoti lenktynininkam, nes mes vat, būtent kai vykdom tą pardavimą, kai ateina žmogus valandai pavairuoti, jisai tampa mūsų automatiškai ir draugu. Ir kai jau ateina pas mus antrą kartą, mes neturim tokių darbinių santykių, bet dažniausiai bendravom su klientais jau labai artimai. Tai žmonės dažnai renkasi, ruošiasi kiekvienai trasai, kurią mes turime. Ir na, aplamai tai būtų gal jaunesni visi sportininkai, bet nežinau, labai... Labai daug įdomių žmonių iš tikrųjų buvo sutikta ir tie sportininkai dabar vat, visi garsios pavardės, Matijošaitis, nežinau, kiek jums tai yra žinoma. Vat, Benediktas Vanagas. Rekordininkas buvęs Poškus, tada iš žiedininkų visi, kurie važiavę netgi užsienį yra. Nürburgringe važiuoja būtent žmonės, kurie ruošiasi važiuoti Nürburgringą, mašiną tiesiog išsinuoma, tai yra dabar jau šiais laikais pramoga. Jie prieš tai atvažiuoja pas mus padirbėti kelias valandas, kad bent jau išmokti trasą ir nežinau, judėsime tuo toliau ir vat labai smagi yra visa ta tendencija, kad daugėja tų žmonių, kurie į tai nebežiūri kaip į pramogą, o ateina dirbti. Ateina moteris, netgi vyras jom yra parekomendavęs, kaip mašinas lysta ir kas bus su vairu, kaip tą mašiną gaudyti jau ir tokie dalykai netgi populiarėja, tai labai jau palatus spektras ir panaudojimas simuliatorių, bet labai smagu būtent, kad tikrai sportininkai renkasi ir kuo toliau, tuo daugiau. Čia gal ačiū visam šitam projektui Taurui, kuris buvo irgi vienas iš pirmųjų, kuris pripažino visą šitą reikalą, tas didelis vardas. Ir kuo toliau, manau, tendencija tik tai irgi gerės. Čia beje, Laurynas paminėjo Nürburgringą. Tai yra, kas nežino, tai yra viena iš sunkiausių pasaulio trasų Vokietijoje, kuria, beje, šiuo metu šį savaitgalį irgi vyksta būtent Sim Racing Expo paroda, kurioje susirenka būtent šitos kompiuterinių industrijų nišos atstovai, kuriantis įrangą, tokią, kurią naudojame ir mes. Ir ten yra renkasi netgi komandos, dalyvauja varžybose, yra didžiuliai prizai piniginiai ir ten nieks apie CS arba LOL net negalvoja. Ten lenktyniauja vyrai tarpusavyje. Ir jeigu jau apie projektus prakalbom, tai Tauras jums pristatė Nesta Dream to Drive'ą. Šiemet prasidėjusi ir jau vat, prieš kelis savaitgalius pasibaigusi pirmą mūsų Lietuvos virtualių žiedinių lenktynių čempionatą. Tai Taurai, kaip tu nupasakotum, gal kažką mes netyčia sudominom čia, ar žiūrinčius namie, tai kokia ateitis projekto, kaip viskas vyks toliau, turim jau Martyną komandoje. Ir kas laukia kitais metais, gal trumpai aptart. Galiu, jeigu man jungtas mikrofonas, ar ne? Taip. Parinęs dėl mikrofono. Tai Nesta Dream to Drive, tai aš papasakau galbūt prieš tai, kas buvo šiemet, o kitais metais turime faktas aukti, nes dalyvių skaičius parodė, kad jis yra didesnis negu mūsų resursai šiais metais.
norėsim padidinti dalyvių kiekį, per tai prailginsime atranką ir pasistengsime pasiekti kiek įmanoma dar mažų miestelių Lietuvos. O apie big picture kalbant ir perspektyvą, tai mes šį projektą dar organizuosim minimum 3 metus. Faktas, kad jį, kaip ir minėjau, didinsim, gerinsim pagrindinį, tai pagrindinis prizas, taip sakant, į pagrindinį prizą eina ir automobilis, nes turime didelį komandos tikslą išsikelę ir su šia komanda planuojame surinkti ar ne dar 3 metus ir dar 3 naujus talentus ir būtent su tais trim talentais, kurie atėjo būtent iš Sim Racingo ir įrodė, kad jie yra važiuoti ilgų distancijų lenktynės. Ir maža dalelė turim savo smegenyse ir galbūt kaip svajonė ir tikslą išsikėlę, tai būtent Nürburgringo 24 valandus. Kada manai įmanoma pamatyti automobilį apklijuotą Nesta Dream to lipdukais būtent toj trasoje artimiausiu metu? Nu, pagal planą komandos. Galiu neatsakyti dar šitą klausimą. Dar nesusigalvojat? Nu, 4 metai. 4. 4. Gerai. Ok, tai ar turime iš mūsų... taip, turim klausimą. Tuoj, pala, turėsim jum ir mikrofoną. Turime žiedą trasą. Ar girdit? Taip, girdim. Tai žinau, kad turit Nemuno žiedą virtualią trasą. Ten būtent ir treniruojat tuos lenktynininkus. Martynas ten ir važiuoja. Kas toliau, kas ateityje? Ar skenuosit ją lazeriu, nes žinau, jinai paprasta dar. Ką planuoja daryti? Ar kitas trasas? Ačiū, labai šiaip geras klausimas. Ignai, tu taip. Ačiū už klausimą. Ačiū. Taip, tai apie Nemuno žiedą. Šiuo metu esame tokiame pokalbėje su VGTU universitetu, kuris turi laser scan technologiją ir bandysim ją pritaikyti, kad išsaugotume tą savo vienintelę trasą, kurios šiuo metu pati, kaip pasakyti, būklė yra gan kritinė. Gan kritinė ir galbūt net grėsia jos uždarimu. Tad norint išsaugoti ją, siekiant, kad jeigu viskas gerai ir tobulės, išlaikyti ją, padidinant sportininkams tą realistiškumą. Nes šiuo metu jinai yra sumodeliuota pagal būtent sportininkų atsiliepimus. Tas turėtų būti šiek tiek aštresnis, jis turėtų turėti tenais duobutę būtent tokią, kokią pas jį automobilį užfiksavo GeForce matuoklis. Tai taip ir from scratch. Dėliojam, jinai nėra visiškai ideali, bet tikėkime, pavyks mums ją per artimiausius, tikiuosi, metus sukurti. Čia maksimum. Bandysim pušinti kiek įmanoma greičiau. Bet tai nėra tik, kad Nemuno žiedas. Pirma mintis ir vienintelė ta trasa, kurią mes tikim, mylim. Bet taip pat domimės, kas vyksta aplinkui mus. Latvija turi bikerniekus. Tu su Latviu vienu iš developerių baiginėjam lazerių skenuotą bikerniekų trasą, kurios iki šiol nebuvo. Mūsų suteikta informacija jam padėjo pasiekti jo užsibrėžtą tikslą, tai būtent dar vienos Baltijos šalių trasos į kūnyjimą virtualioje aplinkoje. Apie dar šalia mūsų esančias trasas, tai taip pat galit pravažiuoti Pernų trasoje, kuri yra Estijoje, ir Lenkai taip pat nepasnaudė yra, jie yra patys susikūrę irgi lazerių skenuotą Tor-Poznan trasą, kuri yra viena pagrindinių Lenkijoje. Tad trasomis, kur kas yra mūsų pasiekimumo ribose, tikrai esame apsiginklavę ir jų tikslumu rūpinsimės metų iš metų. Tikina, kad paminėtos buvo Lenkijos ir Estijos trasos ir jose vyko čempionatas šiemet, kur važiavo ir Tauras, ir Martynas. Tai būtent dėl atstumo ir finansų šitom lenktynėm jaunuoliai ruošiasi simuliatoriuje ir mes netgi atvykę į Lenkiją sulaukdavom tokių pastebėjimų iš lenktynininkų, kad o čia nauja trasa, didelis atstumas, tai negali nuvažiuoti kaip į Kauną kasdien pastreniruot. O mes buvom atvažiavę, viską jau matė iš anksto kompiuterio ekrane ir iš karto galėjom sėsti. Ir beje, savo komandoje turim vieną iš
labiausiai patyrusių ir geriausiai žinomų Lietuvos autosporto vardų, tai yra Jonas Dereškevičius. Jis yra Lietuvos automobilių sporto federacijos viceprezidentas ir profesionalus sporto treneris. Tai irgi yra tokia nauja kaip ir specialybė, žmogus dirbantis su sportininkais, būtent automobilių sporte, kaip yra sporto treneriai, sportinio parengimo treneriai krepšinėje ar futbole. Tai ir šita sporto šaka turi tokius. Būtent jis yra mūsų komandos narys ir jis dirbo visą vasarą su Martynu iš psichologinės ir iš fizinės pusės. Mes jį montavom kėdę savo sportiniam automobilyje, važinėjo dviese po trasas ir turėjo savo pasikalbėjimų įrangą ir tiesiog jis tuo pačiu metu įveikiant posūkį Martynui galėjo pasakyti, ką jis daro ne taip. Tai irgi va, toksai pliusas ir jis beje pats irgi sportininkas ruošia tokius kaip Dominikas Butvilas ralio, vienas iš perspektyviausių jaunų ralio lenktynininkų Lietuvoje. Jis irgi yra simuliatorių ir akademijos, vienas iš ambasadorių ir aktyvus simuliatorių propaguotojas. Vat, čia taip papildžiau Igną, ne į temą, bet vis tiek. Gal dar kas norit mūsų ko nors paklausti? Nu, toliau, pasišnekėsim. Dar dėl simuliatorių akademijos bendrai. Žinom, kad jūs esat, bet kokie ten planai yra? Ir, nu, vat, nuveikti. Sakot, užeiti iš gatvės, galima ateiti pabendrauti ir taip toliau, bet tarkim, jeigu, ar yra koks nors abonementas, kad galėtum įsitraukti tą veiklą taip daug labiau? Taip, tai čia Laurinai. Įsitraukti daug labiau, tai ką tu turi, nežinau. Nu, tai, jeigu žiūrint... Sportininkų kokių. Ateini, susimoki, aha, už valandą, pravažiuoji, nu taip, ten feedbackas ir visa kita, bet, nu, kad kaip burelis koks būtų, ar kažkas tai tokio, ar planuojat, ar ne? Šiaip, iš tikrųjų, tai vyksta savaime. Mes per daug nebuvom į visą šitą, bet būtent burelio pusę linkę, nes tiek patalpą, gan limituoti esam žmonės, bet, vat, pavyzdžiui, iš šiuos mokslo metus jau tėvai ateina su vaikais, kurie buvę yra parodose, panašiai kaip ši, kuriuose mes būdavom ir sako, vaikui patiko, jis čia nori, kad būtų jo užklasinė veikla. Trečiadienis, ketvirta valanda, kiekvieną savaitę. Tai čia vat yra iš pavyzdžių, kaip gali valandą savo vaikui užrašyti į tikrai įdomų dalyką. Čia kaip pavyzdys Martynas yra būtent priskirtas jam ir mokosi jaunuolis tikrai iš geriausia. Plačiau žiūrint, tai mūsų tikslas yra kiekvieną vat, vairuotoją atėjusi tuo sudominti. Nu, pirmą dalyką, tai kad gal grįš kažkada, o antras, tai kad bent jau jungtųsi prie sim racingo bendruomenės. Vat būtent padarėm ir tokią grupę Facebook'e, jeigu kas nors seka, tai sim racing LTU, jeigu turit vairą namuose ir važiuojat vakarais, tai galit jungtis, mūsų jau ten yra virš 100, kur būtent vakare viskas vyksta. O projektas Neste Dream to Drive, sakyčiau, dar trečias dalykas, vat kaip į tai įsijungti, kaip tai daryti daugiau, gali dalyvauti, bandyti laimėti, nugalėtojai, visi tie žmonės, kurie tikrai, kuriem gerai sekėsi, kurie parodė iniciatyvą, šiuo metu vienaip ar kitaip veikia simuliatorių akademijoje, yra išnaudojami, jeigu iš tikrųjų parodo kažkokį potencialą ar susidomėjimą. Dėkui. Aš dar trumpai galėčiau papildinti kolegą, kas liečia burelius, tai ko mes nepaminėjom, galbūt prezentacijos metu, tai kaip ir realiuose lenktynėse, aš vėl čia apie realybę, nes esu realus sportininkas kažkiek, tai kaip ir realiam sporte yra 24 valandų Nürburgringo lenktynės, Spa lenktynės, Silverstone lenktynės, tai lygiai taip pat vyksta ir simuliacijos pasaulyje, tai yra virtual special eventai, kur konkrečiai metų, konkrečią dieną yra tam tikri eventai, tai driveriai ruošės tam, ateina jau pabiškį ir simuliatorių akademiją ruoštis tam, bet mūsų turima įranga, kol iki šiol turėjom, tai galbūt neleido galbūt visiems suteikti sąlygų dalyvauti tose eventuose, bet tai, manau, visiškai yra plane. Tai atsakant į klausimą, kur tai gali vesti toliau. Jo, ar prisijungia tas lenktynės, mes sutinkam tokius žmonės kaip Rubensas Barčelo ar Robertas Kubica, kurie yra buvę Formulės 1 lenktynininkai, iš to uždirbę pinigų ir galintis investuoti į tai, kaip jau į pramogą labiau, ir jie paskui važiuoja su šimtais tokių jaunuolių kaip mes ar mūsų bendraminčiai ir sėdi ir važiuoji.
Kaip supratau, turim dar klausimą, taip? Ja, aš ne iš lenktyninės pusės norėčiau paklausti. Jeigu galima gauti lenktyninko pažymėjimą, ar ką čia tokio, vien tik naudojant simuliatorių akademiją, kam tave galimybę pakeisti vairavimo mokyklą, kad galėtum gauti pažymėjimą, naudojant tik simuliatorius? Šita diskusija buvo anksčiau gimus, ar simuliatoriai pakeis vairavimo mokyklas. Nebūtų gal labai smagu, bet būtų labai puikus priedelis, nes mes tai net nebejojam, kad tai yra tik tai laiko klausimas ir būtent pažinčių, kas svarbu paminėti, kad mes esam berniukai iš Druskininkų, kurie atvažiavo į Vilnių šito dalyko daryti. Na, ne visi, bet mes su Ignu, tai mes susipažįstam iš vien su naujais žmonėm, kurie ateina ir bandom veksti kažką naujo daryti ir galų gale tikrai daisim iki vairavimo mokyklų, kad ir kiek tai užtruktų, bet planetai yra ir aš net nebejoju, kad tai būtų visiems į naudą. Absoliučiai į naudą, nes tiek išėjusių žmonių po mūsų kelių treniruočių grįžta puikus atsiliepimai, kad net gatvėje susikaupęs važiuoju, rankas tai pradėjau laikyti. Smagus dalykai. Ir jau tikrai yra ne vienas ir instruktorius iš vairavimo mokyklo apsilankęs akademijose ir pats išbandė tą techniką ir tai yra pasaulyje pripažinta ir galiausiai, nežinau, čia ir susireikšim, kad mūsų dėka ir pagaliau ir Lietuvoje atsiranda tas simuliatorių sportas, nes būtent simuliatorių virtualių lenktynių centras labiau yra Vokietija, Prancūzija ir aišku Amerika, o dabar jau auga didžiulė bendruomenė Lietuvoje ir Baltijos šalyse. Ir aplamai, aš kaip tokių kas, nežinau, dalyvis, vat, paprastai atėjęs tiesiog darytis, tai vat, prieš metus vaikščiom ten vairiukas stovėjo, nežinau, gal topo centrė kokiam, ar elektromarktas turėjo pasistatę tuos visokius įdomius dalykus. Vat, praėjo tie metai po simuliatorių akademijos mūsų viso feedo Facebook'e, kaip tai vat, visi projektai. Dabar yra normali praktika, kiekvienam čia beveik stendai pasistatyti po vairiuką, nes visą tai jau, nežinau, kuo toliau virsta tuo populiaresniu dalyku ir labai smagu tai matyti, kad būtent ir verslas visą tą tendenciją mato, kad atsiranda tie vairai, žmonės perka ir paklamas internete parduotuvių, kad vairai va, gali nusipirkti paprastai. Mes savo laikais skelbė LT teną, ieškodavom, ar reikėdavo siūstis iš užsienio, tai viskas dar irgi ateina, smagu. Taipogi visos sudėdamosios dalis, pačios įrangos, netgi šitoje nuotraukai matosi, kur yra Martino kojas nufotografuotas. Matosi, kiek čia daug yra sudedamųjų dalių šitos įrangos, tai čia irgi atskira rinka ir Lietuvoje dar to sunkiai įmanoma gauti, bet jeigu kažką sudominsim ar kažkas norės susirinkti kažką panašaus, tai irgi galite laisvai kreiptis, mes esam atviri pasiūlymams ir diskusijoms. Taip, ranką gale matau. Aš trumpą klausimą noriu sužinoti, ar ir vairuotojams gal galima pasitobulinti, pas jūs užeiti ir grinai įgūdžius. Pagerinti vairavimo įgūdžius. Aš gal, Laurinai, tu... Aš labai tiesiai šviesiai. Šiais laikais vat, jau ta technologija, kurią mes turime dabar, jinai yra labai artima vairo atkuriamom jėgom ekstremalios situacijose, būtent valdyme pačios mašinos ir pats softas, kuris jau yra, kurį mes naudojam, kurio šiaip nesutiksi pas dažną žmogų namuose, mes jau žiūrim į tą būtent profesionalią visą vairavimo pusę ir tai yra asfalto softas ir tu daryk an jo, ką nori. Drifting, važiuok gražiai, bandyk mašiną suvaldyti. Čia tiesiog pats kaip nusiteikęs ateisi, tą gali ir išspausti. Ir aš, kaip ir truputėlį minėjau, jau ateina labai platus ratas žmonių, nes tiesiog nėra apie tai dar žinių, bet vat, po truputėlį tai skleidžiasi ir net nebėgai. Jeigu rasit valandėlę, ateikit ir 100% bus kažką naujo. Kažką tikrai sužinosit. Bet labai smagu, vat, kad technika būtent jau leidžia simuliuoti tas tikras situacijas, kad vairas duos per ranką, duos gerai ir duos 100 kartų ir 101 kartą, gal jau pagausit. Nepagausit, tai pagausit po 200. Ir tai įsirašys ir vat, pusę sekundės bus sutaupyta tada realybėje gaudant, nes jau žinosit, ką daryti. O nebereiks galvot,
jeigu slysta, bėga. Žodžiu, muscle memory. Taip, netgi per šį savaitgalį mes jau pamatėm per šitas dvi dienas, kiek mūsų ten abu simuliatoriai, tai buvo žmonių, kuriam atėjo, pasakai, gazas stabdis ir reikia dar pasakyti, kurioje ten iš trijų tų pedalų, kuris yra gazas, kuris yra stabdis, tai ir paklausė žmonių, ar yra vairavęs automobilį, tai dažniausiai, ne dažniausiai, bet būna tokiu atveju, kai žmogus atsėda visiškai nevairavęs automobilio, tai netgi šiais laikais yra įmanoma pavarų perjungimo sistemą pritaikyti kiekvienam pagal jų poreikius. Sportininkai važiuojantys tikrai brangiais automobiliais turi geresnę lygio techniką, tai pavarų perjungimo svirtis būna už vairo. Paprastam mokintis gali ateiti ir mes turim pavarų perjungimo svirtis kaip kiekvienam mirtingoje automobilyje. Tai labai ilgai, bet trumpai tai taip galima ruoštis ir mokintis šitais dalykais vairuoti kasdien gatvėse. Tai va. Jeigu daugiau klausimų nebus, tai aš manau, kad mūsų lenktynininkų, kurie dažniausiai būna paslėpę po šalmais ir daug nešneka, o dirba tik tai savo darbą ir rezultatą išneka, taipogi dviejų žmonių, kurie jau šiaip daug šneka kasdien, tai gal jau šiandien išsišnekėjo, tai aš norėčiau padėkoti savo kolegom, jeigu nepatingėsit paploti ir jūs, ir kviečiam jūs užsukti pas mus, palaikint mūsų social, nes plačiai pasakojimą apie savo veiklą ir iki susitikimo virtualiuose ir realiuose trasose. Ačiū. Ačiū.